Taip, gerbiami Seimo nariai, dėkoju už nuolatinį persekiojimą aršesnį nei sovietiniais laikais. Sovietmečiu sėdėjau karceriuose 6 kartus ir buvau nuteistas vieniem metam lageriuose, kur pravažiavau Rusijos 10 lagerių. Šiandien užvaldžius Lietuvą Landsbergių klanui esu apkaltintas kiekvienoj kadencijoj po kokius 2 kartus. Tai tegyvuoja Landsbergių klano, kabutėse, diktatūra. Mes nugyvenom Lietuvą. Sovietmečiu mes turėjom garbinti ir negalėjom kritikuoti komunizmo. Ir čia sėdi didžiausi tie šulai, kurie garbino komunizmą. Dabar pasikeitus antvarką, pakeitė antpečius ir jie dabar garbina genderizmą, homoseksualizmą ir kitokius nukrypimus. Niekas manęs neprivers pasakyti, kad seksualiniai, homoseksualiniai santykiai yra normalūs. Kad zoofilija yra normalu, kad pedofilija yra normalu. Niekas manęs to neprivers pasakyti. Tikrai. Ir galit man ką nori daryti. Tai yra seksualiniai nukrypimai. Dievas sukūrė vyrą ir moterį. Dar noriu pasakyti, man labai keista. Mane pakvietė policijos viršininkas, tardytojas, ir aš daviau visus parodymus ir palikau net raštus. Ir pasakiau, ką popiežius Jonas Paulius ant... Nemiegok ir sekančiam būronui pradėk ruoštis jau dabar. Jungs prie mūsų komandos ir mes tave apmokysime, kaip reikia prekiauti bei duosime geriausius signalus rinkoje. Tai puikus darbas iš namų bei proga padidinti savo šeimos biudžetą. Mūsų rezultatus tu matai kante. Crypto Panda. Linkas komentaruose. Ne Jonas Paulius II, Pranciškus, dabartinis popiežius, kada lankėsi Airijoje, kai kreipėsi tėvai ir motinos, ką man daryti, jeigu mano vaikas homoseksualus? Kreipkis į psichiatrą. Popiežiaus patarimas motinoms. Jūsgi jaunimą vedat šunkelių keliais. Vietoj to, kad jūs sakytumėt, kad padėtumėt, kad patartumėt, kaip jiem tapt normaliu žmogum, jūs jį toliau murkdot, sakot, kad tai yra normalu šitas iškreipimas. Kitas dalykas, gerbėmieji, aš apie prokuratūros 2 ar net 3 standartus. Štai pažiūrėkite, buvęs Seimo pirmininkas Valinskas pasiūlo Lenkų šaudyti po vieną, pradedant nuo Tomaševskio. Kreipėsi į prokuratūrą, kokias sakymas, viskas gerai. Jokios bausmės nėra. Nes yra sistemos, klano dalis. Ir Valinskas, kad galėtų kalbėti, ką nori, net savo sūnų paukojo konservatoriams ir padarė į Seimo narių, kad jis galėtų kalbėti, ką nori. Į Seimo tribūno tėvas dabar laisvas ir gali kalbėti, ką nori, nes paukojo savo sūnų. Štai vienu žodžiu čia stėdi Maldeikis. Maldeikienė buvo arši komunizmo ideologijos, kai sako, tokia propaguotoja. Šitas vienu žodžiu išvadino mane, kreipėsi, kad Dobilas, aš su Dobilu gyvenu, kad yra mano partneris, kad yra mano patarėjas, tai yra melagis, tu esi. Ir dėja etikos komisija vienbalsiai išteisino. Tai palaukose, tu nenurodėjai Žemaitaičio savo Facebook'o nuorodoj, nenurodėjai Žemaitaičio pasakymus nuorodos. Kitas dalykas, mes su Žemaitaičiu šiandien susitaikėm ir atsiprašėm. O tu, kada atsiprašysi? Tu buvęs socdemas ar tu konservatorius? Kas tu esi, pasakyk? Ir eik nuo tos tribūnos. Ar tu žinai, kokios tu orientacijos, vyras ar moteris? Pasakyk čia iš tribūnos, kas tu esi toks? Antras dalykas, jūs pažiūrėkit, kas yra. Kada praeitoj kadencijoj, kada premjera, ant premjero, kurie eina kelias link premjero asfaltuotas, bagės kelias premjero Skvernelio, piketuoja prie namų, kreipiasi į prokuratūrą, kokie atsakymai? Nusikaltimo sudėties nėra? Gerbėmieji, kur mes gyvename? Jau tauta mato šitus 2 standartus. Paimkim, kaip išvadino Armonaitė, Seimo narį Šimą, kuris, vienu žodžiu, negaliu ŠG, aš jau negaliu ištarti Seimo tribūnos šitokių žodžių. Kokie sprendimai? Viskas tvarkoj. Jisai gali vadinti. Siautėjo šitas Šuraivas po Seimo, pakviestas Armonaitės.
žemino, niekino, trypo, necenzūriniais žodžiais vadino. Kreipiausi į policiją, į prokuratūrą. Koks atsakymas? 15 eurų bauda. Mielieji, ką jūs šnekat, kur mes gyvenam?